mūsų viršukalnį. Čia paskutinis taškas, kur galima palikti automobilį. Vaizdas jau čianais kosminis. Pradėsim žygelį. Nu ką, paleidžiam tracking. Good, laikas kaps. Nu, pradžia labai smėlėta. Jo. Va, haiko ženklas. Gera kryptis. Taip pat pasijungiau ir aš ne vis pasičekinu trekinimą. Kitų žmonių įsikėliau failą į savo Garmin Explore, tai matau, ar nuklystu, ar ne. Tarp debesų. Dabar kol kas vaizdo nedaug, bet manau, pakėlėsiu kelis šimtus metrų, atsivers visas grožis. Toksai nei žyras, nei spėlis, žodžio, tokia biresnė struktūra, bet kur kas geriau negu pradžiai. Pradžiai tai tik smėlis buvo. Judam toliau. Labai senai tai filmavau su GoPro. Mano pirmosios kelionės į Norvegiją, į Slovakiją ir į Afriką buvo su GoPro. Paskui nusipirkau Bonchutą G7X Mark II Canoną, kuris neblogai tarnavo, bet neturėjo išorinio mikrofono. Tai su juo atkeliavau Bali. Nemuną ir pusę Skandinavijos. Paskui Mark III, tas su pabėgusiu fokusu. Tada jau Fuji's. Ir dabar va ekstra situacijom, tokiam kaip ugnikalnis. Patogu vėl įsimest GoPro. Tik šį kartą ne trečia, ne šešta, o aštunta. Turiu ir devintą, bet ai, guli mašinai. Pirmojo sniegelio pasirodė, bet dar čia nereikia kačių. Ten aukščiau reikės kačių. Dabar dar normaliai su batukais judam. Jamo žiauriai geras gripas šiaip tos gumos, tų padų. Gerulis Amberlandai. Ypač pasijūtė ant kalbuko ugnikalnio. Dabar esmė, ten tikrai reikėjo gero gripo. Jis ir buvo. Būtų prastesni batų, tai ten būčiau nusiridenęs, jaučiu kažkur. Pagal tai, ką Garminas rodo, tai iš tų, kurie kopė, rodo, kad dar rinkosi eiti
akmenim, nes sniegu. Ir aš dar paeisiu akmenim. Nu ką, esu dabar apie kilometrą 600 metrų virš jūros lygio. Ir jau ką matau, kad reik dėti skates. Viskas. Kampas toksai neblogas. Ir nėra čia ką užžaisti su ta uoliena. Ir taip jau kojas praslysta. Sorno, I'm coming! Šiukas gal nėra labai gerai, kad ta saulė pleškina. Aišku, būtų geriau kopti anksti ryte, kai dar nėra daug saulės. Tada ledas, sniegas kietesnis, stabiliau. O kai saulė pradeda šviest, tirpimas prasideda, tada dingsta stabilumas ant ledo. Ir prasideda lavino sniego. Aišku, čia gal ant to Sorno nebus lavinų, bet kur rimti kalnai, tai pavojinga. Realiai be praslydimo. Panašu, kad kates reikės dar nusimti. Čia dar eina normalus takelis. O čia tas ledo gabalas pasibaigė. Nu, bet kokiu atveju, katės čia man leido labai stipriai pakilti. Nes čia tai būčiau kur kas ilgiau užtrukęs. Kol kas tai tobulas oras, jokio vėjo, aišku. Iki viršūnės dar yra kelio. Bet šiaip, kol kas labai gerai, labai gerai. Vaizdai tai 10 balų, 11 balų. Kosmosas. Kalbuku! Ar mirties takas. Kažkaip tai vadinasi, nes labai daug properšų. Tai čia nerekomenduojama eiti. Eisim per ten.
Nu ką, atėjau vėl į kitos zonos, kur reikia kačių, ir čia jau ta paskutinė zona kačių, ta prasme, jau nebereikės nusimti. Nuo čia iki pat viršūnės eisim su katėm, anam batalionė. Ir po truputį judam. Aš jau kopiu 2:40. Sakyčiau, neblogas laikas, tai aš truputį susimaišiau ten, kai rašė 6:00, tai aš galvoju į vieną pusę 6:00. Bet tikėtina, kad man dar kokia gera 1:30 iki viršūnės, ir tada labai simple nusileidimas turėtų būti, sąlyginai. Nežinau, kaip va tuo ledu, gal ledu bus sunkiau nusileisti, nes ten jau viršui tai bus pakankamai stato. Bet ir atrodo gal stiprus kartais per kamerą, bet iš tiesų nėra ką lyginti, kai kopiuoju kalbuką. Pusė per vabalas. Tamsu. Tu čia gyveni tokiomis sąlygomis? Seniuk, aš galvojau tuo čilai čia nais nuo ledinmečio. Kaižiauru. Gyvas. Įdomus. Nori pasifotkinti, ne? Eik tu su. Nu gerai. Sėkis. Aš pasiemu ledo kirtiklį. Ir judam. Va, yra pėdsakai. Jei įsižydėsiu. Sėlį juda. Dabar esu 2 km 230 metrų. Dar reikia 400 metrų sukilt. Ja. Čia panašu properšą. Reikia peit. Kartais kaip mėnulį jautiesi. Nu, tokie akmenukai pabirė visur aplinkui. Čia gerai nutirpęs osornas. Teks vėl kates turbūt nusimti. Žodžiu, pavedė mane GoPro, įsitraukiau telefoną. Turėjau 3 GoPro baterijas ir pradžiai sugalvojau viskas gerai. Dabar vieną įsijungė. Ir įdomu tai, kad dabar prie viršūnės kur visur. YouTube rodo, kad kopia sniegu su katėmi ir ledkirčiu, tai tokio buvo momento, bet dabar sniegas ištirpęs. Tai tenka labai labai išlėto varyti akmenim. Bet ta prasme, savo ramiai kopiu palsėdamas ir taip, žinokit, sukilo pulsas. Žodžiu, čia ilsiuosi. Ir girdžiu, tai atšilpė. Aš tai pakeliu galvą. Dar biškį spėjau pasitraukti. Ir taip judai. Nu viršaus. Va tokia dydžio akmuo. Nu, kaip batas. Ir kaip būtų. Kaip pralėkė. Tai žinok, ir būčiau pasimaišęs kelyje, tai jau šito žinutės nebūtų. Nu, turbūt ant kokio 100 km per valandą akmuo tai praskrido. Ta prasme, ori. Tai kur nepralėkė. Tai nesvarbu, kad ir kur būtų pataikę man į kūną ar galvą, koją. Būtų taip mane sunešioję. Arba negyvas, arba invalidas būčiau likęs. Žiauru. Jau, reikia dažniau žiūrėti viršų.
bet kai rūkas nėra į ką žiūrėt. Kiek žiūrėjau, kiti kopė per dešinę pusę, kiti per kairę. Aš sutrepiu, kad jūtų dabar įsidėjęs, kad jūs rodo kopį per dešinę, matysim. Bet labai gaila, kad tiek nusveikia, nes iš tiesų, jeigu būtų čia buvę sniegas, tai su katėm labai labai, ta prasme, ne taip sudėtingai būtų žnybas. Dabar čia viskas geru, vėlia kaip viskas yra, mano ledkirtis iki pusės susminga. Jo, kad liko apie 300 metrų altitudės. Tikiuosi sėkmingai pasieks ir joks akmuo manęs nenuskins. Bet taip sukilo pulsas. Ta prasme, per 500 metrus nuo manęs. Ir toks rimtas gabalas, tai žiaur. Gerai, kopiu, GoPro turbūt ne, bet gaivinsiu, va. Liko ledo siena. Pusiau vertikali, nu, ne visai vertikali, bet čia dabar labiausiai ir pasitarnaus. Žinokit, kad buvo reikalų čia užkirti, jūs net neįsivaizduojat. Keturiom. Akmenys skraido. Tik stengiasi klausyti, kada kas kur atskrenda. Žiauriai pavojinga viršūnė, ta prasme. Paskutiniai 2-300 metrų, tai kosmosas. Matysim, kaip jis seksis lipti. Vėjas iš apačios pučia. Kažkaip įdomi. Žingsnis po žingsnio. Judam. Eina savo.
lėtai, lėtai. Viskas, padariau šitą sieną. Ir savo. Ačiū labą. Už maldas. Už peržiūrą. Už šventą tonį. Leidžiamės toliau. Leidžiamės toliau. Paskutinis sniegas, nuo kurio jau prasidėjo tik akmenys ir iki pačio to viršukalnės, iki pačio topo. Tai nuo čia dabar ramiai su katėm, jokių pietų, step by step ir dasigausiu iki persvaresnės zonas. Bet čia jau saugi zona, ta prasme. Matot šitos visus akmenys? Tai va, vėjas čia juos atskaitina. Tokiu greičiu dažniausiai atskridina, kad nedaug dėjo, jeigu nenorėtų pataikyti į save. Bet šiaip tais, kai čia nais kalbėjau, dar nebuvo jokių vietų skridžių, tai sakau, dar saugi zona, nes... Mano mašina. Uhu. Pagaliau. So, nu ir haikas šakyti. Koks dar haikas? Išgyvenimas. Išgyvenimas. Ne, jei rimtai, tai savo ledo kirtikliui tai reikia tikrai padėkoti. Išgelbėsi man gyvybę. Aš visą laiką galvojau, blemačkį, kiek tas kirtiklis iš tiesų turi efekto. Atrodo, jis tiek mažai įsismeigė, bet jis įsismeigė, žinokit, va tiek va. Bet tiek va. Bet žinokit, laiko taip drąsiai žmogaus svorį. Toks atrodo geras dalykas. O jeigu dar du būtų, tai būčiau nuo tos ledo sienos dar greičiau nusileidęs. Ta prasme, žiauriai geras dalykas. Šitas atsidurs pas mane kambarį ant sienos. Šiek tiek šalmas koksai. Ta prasme, visas išūdintas. Eina savo, žiauriai, pirštinės. Kelnes, dar biškį kelnes prasidriskiau su katėm. Ai, kokį power tape užkliuosiu. Batai, žodžiu, aišku, dabar jau nemažai pradžiuvau, bet oras visiškai subjūro. Ir čia nekiek bėda tas vėjas, žinoma, vėjas didelis, nemalonus, nesmagu, bet ar čia žemas lėgis, ar kas, kad va tokiu rūko, kaip padavė, tai čia ir ant tiek ir baugų, ir motyvacijos nėra, kai tu lipi į viršų ir tu nieko nematai. Ir tik tai snupučia. Iškart pamatai viršūnę, o vėl jėgų atsiranda, kažkaip žiauriai, žiauriai įdomiai.
Ir dar ta dienos pradžia tokia buvo visai nieko, o galvojant viršaus, nu vis tiek atsirastų momentų, kada nupūstos debesis, bet kuo toliau, tuo blogiau. Ir va visiškai net ir kilometro aukštyje. Čia visiškas rūkas, nieko neįna matyti, nors šiandien žiauri gražus vaizdai. Na bet kokiu atveju Osorno pasiektas, žinoma, nepavyko įamžinti kažkaip labai gražiai. Na, nereik tikėtis, kad kiekvienas ugnikalnis pavyks gražus su dronu, ar dar kažkaip visko bus, tai va. Šiandien irgi pamatėt, nežinau kaip dėl GoPro medžiagos ir neįsisaugo ar ne. Kažkas su format card tipo prašo, tai dabar klausimas, jeigu aš įkišiu į kompą, ar prašys formatuoti, ar leis medžiagą išsikelti. Jeigu leis išsikelti, viskas ok. Nu, bet žodžiu, kitą kartą gal pasimsiu abi dvi GoPro, 8 ir 9. Nes va, 8 pavedė. Ir esmė, kad 3 baterijos buvo viską, visos 3 pakankamai greitai nusprogo. O dabar važiuojam. Pavalgom, išsimaudom. Ir tada spręsim, kaip rytoj ką daryti, nes rytoj kaip ir laukia kitas ugnikalnis. Bet iki jo biškį daugiau reik pavažiuoti, tai matysim. Ir finalinis laikas. Pasižiūrim. Bam! 9 valandas 24 minutės, 9,6 km suvaikščiau. Jo, tai visgi neklydo. Tenka įrašė, kad 6 valandas iki viršūnės ir apie 3 valandas nusileidimas. Bėda ta esmė tame, kad labai biri uoliena. Labai daug smėlio tokio praslysti. Tai man tas pikeksas tikrai daug kur pagelbėjo. Ir aišku, finale labiausiai jo reikia buvo toj ledo sienai paskutiniam etape. O šiaip iki jos, nu taip, sąlyginai gali ir prasisukti be ledkirčio, bet tai finaliniai sienai tai be šansų. Be šansų. Tiek užlip, tiek nusileisti. Na ką, grįžau iki kempingo, tai dar čia nais praleisiu naktelę, nes dabar visiškai dužės. Susirinkau savo purviniausius daiktus, tai nu kadangi striukės šitos negaliu šiaip paprastai skalbti, tai nes šiandien iš turiminė striukė, tai ją galima realiai tik tai surankom po kranu, po vandeniu, tai praploviau kačių tašiuką, pirštinės, šalmą nuploviau, kates išploviau, žodžiu, viskas dabar džiūsta, kapsi. Gerai. Na ir dar kol visiškai nenumiriau ir dar gyvas esu. Ir dar šiandien, kol dar visą tą emociją laikosi, tai jo, aukštis ugnikalnio buvo 2652, kalnų masyvas žinoma Andai, na bet Osorno skaitosi gan turistinis ugnikalnis ir labai visų mėgstamas, tiesiog mane papuolė oro sąlygos, kaip patys matėt, vėjas, rūkas, sudarė išties labai daug problemų. Ir tie skraidantys akmenys papėdyti, tai žinokit, visiškai ne juokas. Aš net būdavo, aišku, aš nenufilmavau, nes GoPro, įsitikrint GoPro, būdavo, kad matau didelį akmenį, aš pasislipiu už jo ir tada kiti akmenys praskrenda. Va tai va buvo žiauru, nes tu matai kažkoks vėjo gūsės, eina ir tada pradeda akmenukai byrėti. Jeigu akmenukai byra, vadinasi, pareis ir rimtesni akmenys. Ir taip ir būna. Ir žiūriu. O tas va vienas, kur tai grinai kokia, na, kokia 9 kilų per valandą, taip. Va tai va. Kokia 5 metrai nuo manęs. O kitas buvo dar akmuo, tai virš mano galvos grinai praskrido. Tai aš taip spėjau dar pasilenkti. Nu, gal net tas lėčiau skrido, bet normaliai skrido. Va toksai va akmuo. Aš taip pasilinkiau, o tas tai ten kaip britva lėkė. Tai iš tiesų, va, kai didelis vėjas ir tokios blogos oro sąlygos, tai ne juokas su Osorno.
kas, kai geros oro sąlygos, tai jisai pakankamai fainas. Žinoma, ta paskutinė stadija, kai reikia lipti tą ledo sieną, sudėtingiau, bet tai tu bent jau matai, kur lipi ir panašiai. Aš tai ten tai pusiau, nes rūkas, belekoks vėjas, belekoks debesis, tu tarp debesų visą laiką buvau. Ir va čia ir net nusileidus, irgi kažkoks slėgis gal žemės. Tai jo, atrodo kaip ir toksai turėtų būti paprastas ugnikalnis, bet su blogom oro sąlygom, taip. Tai dar gerai, kad nebuvo kritulių, nebuvo nei lietaus, nei sniego, nes jeigu su tais, taip, būtų visiškai nepiragai. Nu bet, pasisekė viskas sėkmingai. Dabar pilnai suprantu, kodėl alpinistai investuoja šimtus ir tūkstančius į ledo kirtiklius, nes nu, jie iš tiesų gelbsti gyvybės. Geras kirtiklis, nu, jisai aukso vertės. Tai tiek mano įspūdžių šiam vakarui. Visiškai dar dužės, šnervėse žvyras jaučiu, pakiuose irgi žvyras dar smėlis, tai einu į dušą, nusimaudau, pasidarau sočią vakarienę ir krentu miegoti. Jo, reikia įsimiegoti, reikia palisėti. O rytoj žiūrėsim, kaip ką darysim. Tai bet kokiu atveju, ačiū už jūsų palaikymą, kad buvote, kad žiūrėjote, kad sekate. Dabar po kiekvienu vlogu yra mano Garmino nuoroda. Automatiškai padariau, kad būtų. Tai galite pasižiūrėti jau visą lipimą mano. Ir 9 valandos. Nemažai ant kojų. Dabar jau jaučiasi, kad prasideda medėjimas kojų. Einu, pratampysiu jas. Tai gero jums vakaro ir kaip visą laiką, iki rytojus, bičiuliai. IPS. Dabar, kai grįžau, pasižiūrėjau, koks tuo metu buvo oras viršui. Buvo minus 2 laipsniai. Ir buvo 12-13 metrų per sekundę vėjas. Jo. O čionais dabar temperatūra yra 17 laipsnių. Tai skirtumas nemažas.